Aš jums papasakosiu tragikomišką istoriją apie policiją. Tai yra, nu šiaip žiūriu, kas, ką aš ką tik patyriau prieš kokį 40 minučių. Atskubėjau, čia iškart rašau tai. Esmė, glaustai. Aš esu padavęs pareiškimą, su prašymu pradėti kiteisminį tyrimą asmeniui, kuris užsiima šmeištų. Asmuo turi svetainę, toje svetainėje mano pareiškime 14 yra nuorodų į tuos straipsnius, kuriuose mano įsitikinimu vyksta šmeižimas. Ir prašau tą daryti dalyką. Tai aš praleidžiu tą kadenciją, kai policija įprastų judesių atfutbolino su klaikia lietuvių kalba, kad čia nėra pagrindo, tada teko skus prokuratūrai, prokuratūrai tai kažkokie tinginiai ten irgi atfutbolino, teko skus teismui, teismas įpareigojo bylą pradėti vėl, nu, tirti vėl, žodžiu, pradėjo farai pagaliau pakrūtino užpakalius. Dabar žiūrėkit, kas buvo, man ką tik skamino, prieš valandą skamino, policijos pareigūnas, kuris tyrė šitą dalyką, taip, tas mano raštas su kruopščiai surašytom veikom, kurios, aš manau, yra šmeižimo atvejai punktais, citatom, ir nuorodom į tos mens svetainą internetinę. Faras sako, nuorodos neveikia. Ok, žinant, kad antivalstybiniai elementai, vata dažnai gudrauja savo internetiniais adresais, pakeičia ekstenciją ten ir tada taip, aš ok, sustoju, pasižiūriu, veikia tos nuorodos. Aš tada skambinu tam farui, gal sakau, tos nuorodos veikia. Ten visi tie mano surašyti atvejai veikia, nusiunčia, ta svetainė veikia, tie straipsniai yra, tie šmeištai yra, žiūrėkit. Savo palaukit pas mus, na, neatsidaro. Sakau, tai aš ką tik telefoną atsidariau. Žodžiu, faras atsidaro savo telefoną. Mato, mato. Žodžiu, paaiškėja, kad policijai, matyt, VSD parėdimu, nes tas asmo priklauso, aiškiai, antivalstybinę veiklą vykdantiems išsigimėliams, ir jų saitas, matyt, yra tokiom valstybinėm institucijom, kokiom tame tarpe yra ir policija, prieiga į tą saitą yra užkardyta. Kitaip sakant, policija atsidūrė situacijoje vaikų namų, kur direktorius uždarė prieigą prie saugusių turinio. Arba, tarsi, jeigu tai būtų moterų vienuolynas, kur negali iš to adreso įeiti į apsinoginusių vyrų saitus. Ir faras sako, atsiuskit ant kranspūdus, sako, mes tirsim. Sako, kam? Įeikit į tos saitus iš savo telefono. Ne, sako, mes negalim. Yra maždaug, jeigu aš teisingai supratau, yra procedūra, protokolas, tik iš policijos. Ir tik iš to ekspertizinio centro, kuris kažkokio valstybinio kūno, kuris dirba su policija, tas faras paminėjo, aš neatsimenu tiksliai, tai kažkas su ekspertize, ten irgi užkardyta. Tik tokiu būdu iš jūsų pareiškimo mes klikinam iš savo kompo tarnybinio, tada einam ir tokia maždaug procedūra, nu fair enough. Bet jie negali to padaryti, nes jiems užkardyta prieiga prie vatinio saito. Sako, duokit ten screenshotus, sako, bet tai palaukit, sako, tai kur lyderystė, jūs afaras, jūs suprantat absurdiškumą situacijos, sakau aš. Taip, sako, suprantu. Sakau, tai kur jūsų lyderystė, tai nu padarykit, iš telefono įeikit, parašykit tarnybinį raštą, kad apskritai absurdas toks vyksta. Kad policija negali prieiti prie nusikaltimo potencialiai darančių asmenų internetinio turinio. Čia tas pats būtų, jeigu farai, įsivaizduokit karikatūrą, stovi farai. Su visu savo geru, ten tazeriais, ten pistoletais ir pareigūnė farė, aišku, su poni teilu ir gražiai atrodo. Ir stovi prie nusikaltėlių durų, prie potencialaus nusikaltėlių, įtariamą, suspekto. Ir sako, man, aš šalia stovi, aš jos atvedžiau, sakau, čia yra daromas nusikaltimas. Ir sako, mes negalim, neturim raktą. Nu, okay, jūs turit mandatą, laužkit duris. Negalim. Jūs, būkit geras jūs, pasibelskit, įeikit, padarykit mums nuotraukas, ekranspaudus. Ir tada bus gerai. Bet aš, ponai farai, bet jūs suprantat absurdą, kodėl aš turiu eit, kai jūs turit visą valstybės mandatą, visą tą ilgą teisingumo ranką, tai padarykit ten cavity search tiem nenaudeliam. Negalim. Tai gerai, bet jūs galit savo telefone, savo asmeniam telefone įeiti čia už durų esantį kažkokį skilutę raktor, pasižiūrėti, kas vyksta. Negalim. Gerbiamą policiją,
Žiūrėkit, gerbėjim farą, nu, daug jūsų tarpio fainų žmonių ir jau visuomenės pelnytai gerbė, bet daug pas jūs ir tinginčių, kultūrinančių mulkių. Aš kalbėdamas su to pareigūnu, aš nesakau jo pavardės obviously, bet jeigu su manim bus susisiekta iš policijos departamento ir panašiai, aš tikrai duosiu visų labui parodymus. Aš sakau, jūs suprantat absurdą, jūs imkitės lyderystės, paimkit laptopą ten, ne iš savo policinio adreso, ar ne iš savo to ekspertizės centro adreso, įeikit į tos sąjantus, kardikit, saugokit, gelbėkit, padėkit, ar ką jūs ten dar darot. Pahaltūrinkit. Negalim. Nu, man netelpa galvoj, žinok. Policijai, greičiausiai VSD parėdimo, kaip ir bet kuriai valstybiniai įstaigai, užkardytas priimas prie antivalstybinių, grėsmę nacionaliniam saugumui keliančių, matyt, svetainių. Policija dėl to negali vykdyti savo to devizo iš trijų magiškų žodžių, ten padėti gelbėti ir ką ten dar haltūrinti. Jums reikia, kad aš dabar ten eičiau, daryčiau ekranspaudą. Gerai, aš padarysiu. Ir ar pasikeis kas nors po šito, ką aš dabar čia ištransliavau? Baikit tingėt po velnių. Lyderystė. Aš sakau tam policininkui, sakau, jūs policijos pareigūnas, fucking office, darykit ką nors. Lyderystė, kur? Jei, supraskit protokolas. Nu tai taip ir gyvena kukas.